Tai buvome varžybose, sekėsi labai gerai, dabar ir pabandysiu apie tai papasakoti. Dabar yra penktadienis, man atrodo, jau šiuo metu vyksta treniruotės Kuršėnuose, tačiau pas mus situacija tokia, kad komanda dirba prie 30, prieš 10 minučių aš tą automobilį testavau gatvėje, ar veikia rankinis, ar jis valdosi, tai viskas kaip ir gerai, dabar reikia tiesiog dasivesti visas smulkmenas iki varžybų reikalavimų, kad juos atitikti ir vien praeiti techninę komisiją, nes gali būti, kad mes tiesiog nuvažiuosim į Kuršėnus ir mūsų net neįleis į trasą. Prie viso to dabar aš lekiu į Granatas, į Coca-Cola pramogų zoną, tiesiai iš ten grįšiu į Vilnių, užsikrausim E30 ant ralo ir judėsim į Kuršėnus. Tai man atrodo, tiesiog laukia labai ilgas savaitgalis, visiškai be miego, bet manau bus labai gerai. Tai va, turim va tokį lounge'ą, kaip matot, pramogų netrūksta. Jeigu norit prizų, tiesiog parsisinčiat Coca-Cola programėlę, skanuojat šitą kodą ir žinokit, kurit Coca-Cola stories ir laimit labai daug prizų. Gero klausymo. Pala, nefokusuoji, kad čia nieko. Realiai nefokus. Ne, reikia palaukti fotografą, tada nufotkins. Ir tada pasidarysim va, ant skardinės savo nuotrauką. Bet čia ne mano. Kažkokią apšilimą gal. Rekordas? Ne, dėja, ten turime ir greitis. Kol draugeliam gamina skardinės, mes pasimsim kokteilį, tai iš tikro turim Long Islando, Iced Tea, Pina Colada. Realiai galiu vardinti ir vardinti. Pasirinkimas labai platus. Svarbiausia viskas su Coca-Cola. Tai mes paimsim patį geriausią. Mano skardinė, vis tiek gavau. Svarbiausia dalyvauti, va tame ir esmė, svarbiausia dalyvauti. Pala, man ryt varžybos. Tai toks užfiksavimas dabar yra iš tikro 2:30, yra šeštadienis, grįžinėju į Vilnių. Už poros valandų pajudam į Kuršėnus. Tai ką, sukam į Insane Performance garažą. Man atrodo, E30 atrodys stipriai kitaip negu paskutinį kartą. Oh yeah. Nesveikas. Nedora. Nesveikas. Ledas, ką? Nu. Va, per vieną dieną, prašau. Kur kol? Gliam, žinok, tik tiek. Ne, jokauju. Kodėl mes viską ruošiame paskutinę minutę, galima sakyti. Tai iš tikrųjų situacija tokia, kad galima nusikelti dar vos ne savaitę prieš. Tai iš tikrųjų automobilis buvo išrinktas, bet kaip ir buvo mąstymų, kad realu jį surinkti iki varžybų. Trūko išsisukimo, trūko dar kelių smulkmenų, bet reikia išsisukimo, ką čia greitai sugalvoti. Skambinu Šilas Metal. Sakau, reikia išsisukimo, sako, atvež šakes, padarysim, atvežu tas šakes, per 2-3 dienas jis padaro išsisukimą, lieka dar geros 3-4 dienos iki varžybų, sudedam išsisukimą, nusiunčiu Šilui foto, kaip viską surinkom ir sakau, kažkaip mažoka čia to išsisukimo. Nu, jis žiūri tikrai mažoka, parodyk, kaip surinkta, gal kažkas ne taip, nufotkinu, sako, ne, viskas gerai, tada žinok, ieškokit kažkur kitur problemas. Galvojam. Kas sekate šį projektą nuo pat pradžių, turbūt jau matėte, kad aš pirkau automobilį su jau perdarytu traversu ir kadangi jis yra perdarytas, vairo kolonėlė stovi stipriai priekyje, lyginant su standartu. Ir to pasekoje traukės taip pat stovi ne kaip turėtų stovėti ir pasikalbėjus su Šilu nusprendėm, kad aišku, galima gaminti adapterius, kažkaip, kad kolonėlė lieka ten, kur ir stovi, bet tada traukės atsitraukia atgal. Tai tiesiog teko ieškoti Tram 4 karterio.
standartinio traverso, viską susidėti kaip priklauso. Tai iš tikrųjų, jo, ant tokių dalykų mes praradom labai daug laiko, viskas kaip ir tvarkoj, važiuojam greitai daryti suvedimo, išvažiuojam savo eiga, gatve, be jokių bumperių, be jokių sparnų, nuvažiuojam tiesiai ant stendo, pasidarom suvedimą, kaip ir viskas gerai, reikia nuvažiuoti nuo stendo, treilina motoras. Eik tu savo, kas čia dar gali būti. Vat sutapimas, kad numirė keli davikliai, nieko, greitai Rakašis lekia tų daviklių, nuperka, atveža, įmetam dar ant suvedimo stendų tos daviklius, užkuriam, viskas gerai, pravažiuojam, suvedimas super, lekiam atgal į garažą pasibaiginėti kitų darbų. Grįžtam į garažą, sakau, kažkaip labai jau prastai veikia tas rankinis. O su stabdžiais ir taip buvo labai daug prasižaista, nes dėjom antro golfo puslę, antro golfo cilindriuką, orinam, vis tiek kažkaip nenusiorino normaliai, pasirodo cilindriukas numiręs, nors išėmėm iš važiuojančio automobilio, nupirkom naują cilindriuką, kaip ir viskas gerai nusiorino ir dabar vat, vis tiek rankinis nestabdo, kaip turėtų stabdyti. Pravažiuoju, sustoju prie garažo ir ant laisvo bėgio mes net negalim pastumti automobilio. Tai pasirodo kažkodėl klinija priekinį stabdžių. Pasikeliam mes tą mašiną, traukalioju rankinį ir pasirodo, kai traukiu rankinį, stabdo priekis. Tarsi nestabdo ir galas, bet stabdo ir priekis. Ir nežiūrėjau, kodėl, tarsi nesujungta, viskas gerai. Tada galvojom, kaip pirmas variantas, reikia išmesti stabdžių reguliatorių, nes jis įdėtas. Išmetam jį, truputį geriau, bet vis tiek nesąmonė. Tada galvojom, galbūt nuo stovėjimo tas pats Vilvudo cilindriukas numirė. Ok, keičiam cilindriuką, pakeitėm cilindriuką. Dar geriau, bet vis tiek kažkai nesąmonė. Ir tada žiūrim, pasirodo, stabdžio pedalas visada truputį įspaustas, nes įdėjom varlytę ir kadangi puslė nuo antro golfo, tai gaunasi, kad pedalas truputį yra prispaustas. Išsprendėm šitą problemą. Tiesiog trumpai, ką noriu pasakyti, kad tiesiog gausi, kad lygioj vietoj vis kažkas atsirasdavo, vis kažkas naujo, jau atrodo viską padarai, kad pravažiuoji, dar kalnas naujų dalykų ir iš tikrųjų tie visi dalykai yra ne tokie, kad dėl kažko, ko mes nepadarėm iki galo, tiesiog nupirktas projektas, kurį jau kažkas darė ir gavosi, kad mes absoliučiai viską išėmėm ir pakeitėm pagal save. Ir dabar panašu, kad viskas gerai. Šeštadienio naktis arba ankstus rytas, grįžtu iš Granatų, su Rakašiu dar pabaigiam paskutinės smulkmenas ir sakau, šiam gal aš važiuoju iki namų, dar reikia pasiimti šalmą, kostiumą, racijas ir galbūt tuo pačiu numiksiu bent jau valandėlę, nes vis tiek man reikės vairuoti dar ir traso visą dieną, dar reikės vairuoti tralą. Tai planas toks, kad susitinkam 4 ryte garaže ir judam tiesiai į Kuršėnus. Pasižiūriu į laikrodį, 3:30. Ok, tai tiesiog nuvažiuoju, pasiimu daiktus, grįžtu ir varom į Kuršėnus. Nuvykstam į varžybas, greitai lekiu į registraciją, greitai dedam lipdukus, einam techninę komisiją ir dar susitariu, kad leistų man pravažiuoti street klasės treniruotės, nes noriu bent jau kažkiek pabandyti tą automobilį. Tai vien žodžiu, šoku už vairo, pirmas važiavimas tiesiai į porinius. Tai ką, pirmas testronas, atvažiavom į Kuršėnus, pirmą kartą bandysim prašerti šitą 30. Kol kas viskas labai gerai. Viskas ledas. Ir ką aš jums galiu pasakyti, automobilis valdosi labai gerai, važiuoja, niekas nelūžta, pravažiuoju dar kelis kartus ir tada kažkaip pajutau, kad sunkiai vairas sukas. Tai lėkiu atgal į pitus, sakau, hebrai, kažką reikia žiūrėti. Trūko vairo stiprintuvo šlangai kolonėlė, žodžiu, aukšto slėgio. Ir iš tikrųjų trūko dėl to, nes buvo gan durnu kampu prisukta ir gavo tokį laužimą,
O jin buvo prisukta dėl ko taip, nes prieš tai stovėjo tas durnas traversas. Tai dar vis mus persikėjo problemos dėl kažkokių neaiškių modų, bet viskas gerai, prabėgo visas komandas, gal kažkas turi šlangą vietoje ir pasirodo Drift Devilai, kaip visat pasiruošę kalną atsarginių dalių, paskolina, užsimetam, viskas gerai. Aišku, važiavimų jau nebeturim ir mūsų laukia kvalifikacija. Tai Semi-Pro turėjome 44 dalyvius ir man pavyko patekti į 26 vietą. Nieko įspūdingo, bet svarbiausia sudalyvavom, patekom į varžybas, patekom į Top Tram 2, automobilis važiuoja, valdosi viskas gerai, dabar tiesiog reikia prie jo priprasti, dasivesti visas smulkmenas iš techninės pusės ir gan stipriai padirbėti prie automobilio išvaizdos. Po to, aišku, sekė poriniai važiavimai ir kažkaip be sunkios kovos pasitraukiau iš Top 32. Jo. Iš tikrųjų toks pasijuto ir skirtumas nuo praeitų metų, kur atvažiuoju tiesiog su standartiniu Cam 6, atšeri ir dar patenki į Top 8, o dabar iš tikrųjų jau jaučiasi, kas važiuoja kiekvieną savaitgalį, kas treniruojasi, kas žino ir jaučia savo automobilį. Dabar tiesiog taip atvažiavęs random jau rezultato gero ir neparodys, reikia tikrai daug treniruotis, nes tiek Street, tiek Semi-Pro lygų Top 16 buvo tiesiog wow, lygis išaugęs. Iš viso bendrai dalyvių per abi lygas buvo 100, tai žinokit, situacija labai rimta. Ir aišku, ačiū visiems, kurie prisidėjo, ačiū organizatoriams už puikų eventą, ačiū komandai, ačiū visiems, kurie prisidėjo kažkokiu supportu ar net dalimis automobiliui. Tai žodžiu, tai viskas yra super, reikia tiesiog daugiau važiuoti, mažiau konstruotų lavonų. Tai pagal viską lėksim į Molėtus, į Semi-Pro finalą. Iki to reikia prisivesti visas smulkmenas ir taip pat, manau, reiktų bent jau pasidaryti vieną treniruotę, priprasti prie automobilio, paeksperimentuoti su bėgiais, su padangų slėgiu, nes Kuršėnuose automobilis buvo super lėtas, tiesiog važiavau antrų bėgių, bet kadangi čia buvo iš vis mūsų pirmas išvažiavimas su šito automobiliu surinkus į realiai varžybų ryte, tai tiesiog nebuvo laiko jokiem eksperimentam, jokiem bandymam ir iš vis džiaugiamės, kad jis nesulūžo pirmų ranų. Tai, kaip ir sakiau, viskas super ir ačiū visiems, kurie prisidėjo. Nesakyk, kad objektyvas purvinas.